Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien aptarsim dronų karus. Aš pavadinau temą dronų karai. Galbūt labiau visiems aktuali tema yra, ką dronai padaro mūšio linijoje, fronto linijoje, kaip šiai dienai jie naikina priešą. Tai yra daug dėmesio skiriama šiai dienai spaudoje, socialiniuose tinkluose, galbūt medijose, sakyčiau, FPV dronams. Aš, kai sakau, neįskiriu FPV dronų, pirmiausia, reikia turbūt pakalbėti apskritai apie dronų politiką mūšio lauke, kad kas tai yra. Ir kitas dalykas, iš išmoktų pamokų Ukrainos, dabar galima sakyti, Ukrainos išmoktos pamokos. Taip, dronai turi įtakos fronte, daug padaro, bet kaip vienintelė priemonė, tikrai tai nėra panacėja mūšiui laimėti arba karui laimėti. Antrą dalyką reikia prisiminti tai, kad niekad nebuvo tokio pačio karo, kuris buvo prieš tai. Reiškia, jeigu bus sekantis karas, kitas karas, jis bus kitoks. Tai todėl reikia išmokti šitas pamokas, paimti šitas pamokas, ką mes turime fronto linijoje, jas išanalizuoti ir pasiimti geriausius variantus, ką galima pritaikyti savo gynybai. Tai galbūt pradėčiau nuo to, kad kokie yra dronų tipai pagal paskirtį. Aš išskyriau galbūt tris tipus, tai yra taktiniai, operatyviniai, strateginiai. Taktiniai, tai visi tie dronai, sakyčiau, prie taktinių priskirčiau dronus FPV, nešančiuosius sprogmenis, skraidančių šaudmenis, nu FPV galima sakyti irgi priskraidantį šaudmuo, prie skraidančių šaudmenų. Toliau stebėjimo dronai, ugnies koregavimo, žvalgybiniai dronai. Operatyviniai, tai dronai tie, kurie skrenda toliau negu 30 km už fronto linijos ir atlieka visą tą patį. Stebi, renka informaciją, sakykime, galbūt nuneša kažką, kad susprogdinti ir taip toliau, ir taip toliau. Strateginiai, tai čia yra didieji dronai, prie kurių prieigos neturiu, tai, sakyčiau, didžiuliai dronai, brangus dronai su galybė įrangos. Tai, sakykime, jeigu kalbant apie taktinį lygmenį, apie kurį aš galiu kalbėti ramiai, labiau galėčiau kalbėti turbūt ne apie FPV dronus, bet apskritai apie dronų organizavimo taktiką. Kaip matau dronus būtent mūšyje ir kodėl dronai pas mane nėra pirminė atliekanti funkcija. Jeigu suprasti, kas yra mūšis, kaip yra mūšiui ruošiamasi, karui ruošiamasi, daugiau sakyčiau mūšiui. Kalbam bataliono brigados lygmenyje. Tai pirmiausiai, nuo ko pradėti, tai yra informacijos rinkimas. Kas yra informacijos rinkimas? Žvalgyba. Reiškia, mes turime dronus, kurie išskrido, surinko informaciją, tai padarė vaizdinę medžiagą, įmintas. Įmintų vien tik pasikliauti irgi negalima, nes įmintas daug ko nemato. Jisai mato apkasus, mato kelius, mato techniką, kuri yra neužmaskuota. Nu, galima panaudojant tam tikras priemonės ir matyti užmaskuotą techniką. Tai sakykim, kai sakysi termovizoriai, užmaskuota, jeigu šilumos šaltinis yra, taip galima. Toliau galima naudoti lidar radarus. Tai yra dar brangesnė priemonė, bet jinai ką atlieka, tai yra atskanuoja lazerio pagalbą, skanuoja žemės paviršių. Reiškia, jeigu technika užmaskuota, kažkas netitinka, tu matai realiai lazerius, kur praėjo spindulys, tau nupiešia paveikslėlį, tu matai tą patį vaizdą. Tai reiškia, jeigu sėdi po tinklu kažkoks daiktas, tu vis tiek matysi, jeigu tai yra oro tarpas, tu matysi, kad tai yra tarpas. Čia įdomi technologija ir jinai jau naudojama ne vienerius metus archeologijai, kiek aš žinau. Ten aš ją radau, tas pats ne archeologas, bet mačiau laidą, kai senuosius miestus taip atranda naudojant tokį lazerį. Reiškia, kiek be užmaskuosit, ne vietoj padėsit šaudmenį, aš jį pamatysiu. Tai čia yra brangesnė technologija, bet reikalingas vėlgi nešėjas, dronas. Be drono šitą sistemą nedirbs. Tai, sakykime, tokia va situacija. Tai mes kalbam apie taktinį lygmenį. Tai pirmiausia yra žvalgybiniai dronai. Toliau surinkta informacija, reikia ją patikrinti. Tai vėlgi galima rinkti per OSINTą, naudojant viešuosius šaltinius tikrintis informaciją. Toliau tai taip pat galima SIGINTą pasijungti, HUMINTą. Tai yra žvalgyba.
Tai sakyčiau, vat šitos bent jau dalykus panaudojus, tu gali susidaryti apie priešą nuomonę, kas yra priešas. Jeigu šiai dienai aš paklausiu 99% brigadų, kas pas tave stovi priešais tave, man atsako priešas, nu tokia brigada, o ką turi, jisai negali sakyti. Net preliminariai. Jis atsako viską tai, kad turi pagal atsivertus Wikipedia arba viešuosius šaltinius, ką surinkęs informaciją, bet realiai nepatikrinęs, netlikęs iminto, osinto, sakykime, osinta galbūt atliko, bet pasinaudojo viešais šaltiniais, siginta gali atlikti, vėlgi, tu gali pagal tam tikrus priemonės, įrankius panaudojant. Čia, sakau, čia yra daug dalykų, kuriuos tu gali gauti iš aukštesnio štabo, bet tu turi dirbti to klausimu, užduoti klausimus ir tau turi atsakyti. Tai vat šitų dalykų aš nematau. Jie dažniausiai remiasi tuo, ką mato priekinėje linijoje, tai yra iki 5, maksimum 10 km. Taip, tai yra labai manevrinis karas būtent šitoje vietoje, dinaminis karas. Mūšiai čia nestovi vienoje vietoje. Todėl sakau, kad žvalgyba turi būti remtis ne vien tik tai vienu šaltiniu. Yra krūva šaltinių, tada tu juos visus sudedi į vieną vietą, surinkti informaciją ir tu turi bendrą vaizdą apie mūšio lauką. Tai vat dronai šitoje vietoje, aš įskiriu žvalgybiniai, man turi atlikti ešalonavimo principų, sakykime. Aš dėl ko pavadinau tokį žodį ešalonavimas. Ir išskyriau stebėjimo dronai, tai vat būtent stebėjimo dronai ir ugnies koregavimo, tai yra pirmos linijos dronai, kurie visą tai daro, sakykime, iki 10 km. Mato, stebi ir perduoda informaciją į štabą. Kas vyksta, jeigu reikia naikinti, priima sprendimą, štabas naikina. Toliau yra žvalgybiniai dronai ir ugnies koregavimo dronai. Pirmiausiai, tai vat ir sakau, įskrenda žvalgybiniai dronai, suskanuoja teritoriją, surenka informaciją. Ateina į tam tikrą skyrių, tas skyrius padaro išvadą, kad mes turime tokiam koridoriuje, sakykime, imkime bataliono gynybinis ruožas, 3 km plotis, gylis, turime 10 km, bet galima surinkti ir daugiau informacijos į gilesnę vietą, tai reiškia pagelbėti aukštesniam štabui su informacija, pasiemu tai, kas man reikalinga, aišku, matau jau ir aukštesnio štabo užduotysę, kas man bus galbūt ateity reikalinga, sakau, priešais mane stovi tiek vienetų, stovi tiek apkasų, čia praėjimai galimi, nes priešas išvažinės ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat iš to surinktą informaciją tu pateiki į planavimo skyrių. Tai čia jau planavimas, padaręs analizę žvalgybinę, surinkus duomenis, atiduodi į planavimo skyrių. Iš to planavimo skyrius suplanuoja mūšį. Tai vat, kad suprastume, kas yra planavimas ir kur dronų esmė yra. Tai dronas nėra skirtas, matau šaunu. Tai va šitoje vietoje Ukrainoje biški šito viso karo koncepcija, jinai yra įsigimusi. Pasakysit, aš neteisus, esu priešas čia, prieš ukrainiečius kalbu, ne. Aš su jais kalbuosi ir visai su šitais visais dalykais jie sutinka, bet jie argumentuo to, kad šiandien karas yra dinaminis. Greitas ir jiems reikalinga visko online režime matyti. Taip, online režimas reikalingas iki 10 km. Bet iki 10 km tai ta zona ir yra, kur, sakykime, joje irgi gali planuotis, nes dabar verkia, kad, kaip pavyzdys, kad priešas daina 30 metrų, 40 metrų, kartais apkasuosi atsidūrė, jie nespėja apsiginti. Bet viskas vyksta dėl to, kad jie neplanuoja. Jie matau šaunu. Tai vat šitoje vietoje dėl ko kas įvyko. Nėra štabų, nėra valdymo, nėra planavimo. Tai čia didžiausia ir yra bėda, nes jie gasina gaisrus, kaip aš vadinu, ir su tuo sutinka, nes personalas išsipūtė labai greitai, nuo 100 kiek tai tūkstančių iki milijono, tai įsivaizduokim, vadai irgi nebuvo paruošti, kas turėjo aukštą įsilavimą, kas dar turėjo aukštą karinį kažkokį įsilavimą, arba buvę atsargos kariškiai, visi buvo paimti į kariuomenę, tai šitą vietą reikia dabar sureguliuoti. Taip, jeigu kalbam apie aukštesnio štabo planą. Taip jis yra geras, idealus. Jeigu mes kalbam, ateina iš sausumos pajėgų arba iš gynybos štabo, nuleidžiamas į brigadą, jis yra idealus. Bet viskas pradeda kristi būtent nuo brigados į žemesnį lygmenį ir taip toliau. Tai va šitoje vietoje prasidėjo karių iniciatyva, nes kariai tapo labai gerai parengti kariai. Lenkiu galvą, mes taip tikrai neturim tokio parengties, kaip kariai būtų parengti, bet kaip suprantam, karys mūšio laukai yra aktualus dalykas, bet turi būti aktualu ir
planavimas ir karininkija, kuri planuoja mūšis. Karininkas, tai vadas, nėra tas, kuris stovi apkase ir kuris reikia, jeigu tu esi kuopos vadas, būrio vadui, pas tą, kurie esi apkase, daryk tą, daryk tą. Ne, tu turi būti užnugarė ir vadovauti mūšį, planuoti mūšį, matydamas, kai viską, mūšis vyksta, kur reikia paskirstyti resursus ir organizuoti mūšio aprūpinimą ir mūšio valdymą. Taip pat bataliono vadas sėdi toliau vadovauja tai batalionui, o pas ukrainiečius yra atviršiai. Jeigu aš esu geras vadas, aš turiu būti priekinėje linijoje. Čia tas pats liečia ir dabartinį paskutinį interviu sausumos, specialių operacijų vado atleidimas, jisai Charkovo operacijoje dalyvavo ir vadovavo. Tokio lygio žmogus įdėti pinigai, o jisai yra priekiniai linijai, galima sakyti, kur yra labiausiai pažymas, dėl ko pas rusus daug žūsta štabų karininkų ir taip toliau, todėl, kad jie randasi ne toj pozicijai, ne toj vietoj, kur turėtų būti. Tai va šitoj vietoj, kai sakau, kadangi kariai grįžtų atgal prie, šiek tiek nuėjau į šoną, grįžtų atgal, kariai pradėjo rodyti iniciatyvą, pamatė, kad galima išnaudoti dronus. Taip, nieks nenori eiti prieš automatą, nenori žūti, visi ieško distancinio būdu, ką gali padaryti. Taip atsirado dronai, naudojami karyboje, Ukrainos karyboje, sakykime, būtent dronai kamikadzės, FPV dronai, galbūt juos priskirčiau kamikadzės ar FPV, tai praktiškai šiai dienai yra sinonimas, tai vienas ir tas pats dronas, skraidantis šaudmuo lygiai tas pats, nes kadangi šaudmenį uždedi, tik tai, kad skraidantis šaudmuo yra iš karto gamykliškai integruojamas šaudmuo, sprogdiklis ir dronas yra paruoštas. O čia gaunasi tai, kad žmogus surenka kažkur garaže droniuką, uždeda sprogmenis, uždeda granatą, uždeda kitokią granatą ir paleidžia droną. Tai jis lygiai taip pat, tik tai, kad namudinio darbo. Tai aš vadinu, daiktas yra partizaninis, ne karinis daiktas, o partizaninis, partizaniniams veiksmams atlikti. Kodėl aš tai vadinu? Todėl, kad tai yra nesaugu. Pirmas dalykas, dėl ko nesaugu, todėl, kad visos priemonės, netgi sprogdikliai, čiutne namudiniam sąlygom gaminami. Tai ne kartą mačiau, kai, sakau, gavau informacijos, kad susisprogdino komanda, paleidžiant droną, kažkur granata nukrito, sprogo, sužydė karius. Lygiai taip pat dronas kilo, apsivertė sprogos, vėl komandos sužįsta. Tai, sakykime, tai yra daugiau partizaniniam veiksmams skirtas dronas. Gamyklinių dronų, kai matom, pasaulis labai stipriai neskaluoja, nedaro kažkokio žiotažo ant skraidančių šaudmenų arba dronų kamikazijų. Žiūrėkime dabar, ką mes turim Izraelyje. Jeigu taip dronai FPV dirbtų idealiai, tai Izraelis turi sukūręs dronus gamyklinių būdų, kvadrakopterius, sakykime, kaip ir FPV dronai didžiojo dauguma, yra kvadrakopteriniai, su integruotu gamykliniu šaudmeniu, sprogdikliu ir taip toliau. Tai reiškia, kam siūsti karius, jeigu tu matai priešas kažkur šaudo apkase, pakėlė į droną, nuskrydo, susisprogdino dronas, priešas sunaikintas, bet to mes nematome. Antras dalykas, pas arabai šitie Hamas nenaudoja rebų, to, ko yra pilna Ukrainoje. Tai šitoje vietoje aš manau, kad FPV dronai yra dalykas geras Ukrainoje vien dėl to, iš tos pusės, kad yra vargana kariuomenė, sorry, tai aš įsireišiu iš tos pusės, kad vargingai gyvenanti kariuomenė, nes, kaip sakykime, vargingai tai nereiškia neaprūpinta. Taip, ta prasme, nėra pilno pakankamo aprūpinimo, bet taip pat ir nėra paruošta vadovavimo ir valdymo grandies. Jeigu einam prie valdymo ir vadovavimo grandies, vėlgi, žiūrim, kiek šaudmenų iššauna šiai dienai artilerija. Mes kalbam 155 ir 152, aš greičiausiai tai yra pas juos įtraukta, nes nėra įskirta. Šiai dienai artilerija daro beveik 8000 šūvių per parą. Ką mes turime dabar? Apie 1000 sunaikinta vienetų gyvosios jėgos ir grubiai tariant iki 60-80 transporto vienetų. Tai viskas skaičiuoju. Paramos priemonės, aprūpinimo tankai, šarvuočiai, artilerija. Tai skaitykime, kas 8 šūvis pataikojo tik tai į taikinį. Jeigu kalbant apie 155 kalibrą, kiek teko su artileristais kalbėti, jeigu geras artileristas pataikys iš pirmo šaudmens į taikinį, nejudantį taikinį, tai čia yra planavimas. Jeigu šiek tiek kažko neapsiskaičiavo, iš trečio vis tiek pataikės. Tai yra vėlgi, kai sakau, prie ko einu, prie planavimo. Nematau šaunu, o planuoju. Reiškia, ką reiškia planuoju. Jeigu aš matau vieną karį ir noriu nukauti jį iš artilerinio šaudmens, aš suprantu, kad tai yra prabanga.
Artilerijoje galiu kalbėti irgi daug. Ta prasme, šitoje vietoje artilerija yra kombinuota artilerinė šaudmuo. Jeigu kalbam apie 155, jis yra kombinuotas. Tu gali turėti kontaktinį, gali orinį, tai barsbarningą naudoti. Miksuotą šaudimą. Reiškia, pėstininkija ir lengvai šarvuota technika, tiksliau galbūt nešarvuota technika, bus sunaikinta skeveldriniu būdu. Kadangi skeveldros eina iš oro, apie 20 metrų ore sproksta šaudmuo ir pažiūrės skeveldras. Tai jeigu viską šitą sumiksuotų, tai vėlgi, kai matot, dronų kaip ir nereikia. Antras dalykas, jeigu tu suplanavai, priešas juda, tai reiškia, tu turi numatyti, kurioje vietoje jis stabdysi, kurioje tu vietoje naikinsi. Ne eigoje, kai matom dabar, kas vyksta, tai vyksta eigoje. Juda žmonės, juda technika ir juos bando sunaikinti judesyje. Reikia, taktika ir kalba, yra skydas, yra kalavijas. Skydas stabdau, kalavijas kertu. Tai va tai yra mūšio planavimas. Ir jeigu jūs sugebėsit sustabdyti koloną kažkurioje vietoje, tai jums ir šaudmenų mažiau reikės. Jeigu sugebėsit sustabdyti skyrių, ten sakykime dabar, kai sako, puola mažom grupelėm, tai juos reikia sutelkti į vieną rajoną, kad greituoju būdu ekonomiškai apšaudant artileriniai šaudmenim, sakykime, taip pat minosvaidžio ugnim, sunaikintum priešą, smogtum. Dabar ką daro? Vėl šaudo, gaudo po vieną. Ką daro dronai? Vaikosi kažką tai. Tai čia mūšio planavimas vaikytis, ar tai yra iš nevilties, iš to mūšio nesupratimo. Kai paklausiu, kodėl tai daro, sako, žiūrėk, mes naikinam priešą. Toks dabar vaizdas gaunasi tai, kad kuo daugiau sunaikinti ir mūšio fronto pasikeis karas, niekas nepasikeitė. Kai matom, sunaikinta, jeigu neklysto, virš 5000 tankų, šarvuočių irgi kalnas, minosvaidžių kalnas. Šiai dienai vidutinis minosvaidžių sunaikinimas yra apie 31, to, jeigu neklysto, vidutiniškai naikinama. Tai įsivaizduokim, nuo 600 iki 900, grubiai nuo 900 virš 1000 vienetų minosvaidžių yra sunaikinama per mėnesį. Kiek iš tų procentų yra padaroma artilerijos, būtent dronų, FPV dronų pagalba? Tikrai nedaug. Aš matau daug, labai gražių video padarytų. Bet rezultato kol kas, aš nematau, kada kalbamės su daliniais, 50% tik tai pasiekė tikslą. Tikslą tai reiškia, deskrydo, nereiškia, kad jisai padarė žalą. Kiek padarė žalos, niekas neveda tos statistikos. Jeigu žiūrėjau, praeitą mėnesį buvo panaudota statistiškai 428 dronai, jeigu neklystu, kaip deklaravo gynybos štabas. Bet skau, čia reikia žiūrėti plačiau, bet vėlgi, žiūrim iš kitos pusės, kai sako, mums reikia FPV dronų dabar, prie to ir vidu, kad planavimas, kokio tipo dronai, ką jie atlieka ir ką jie gali padaryti. Tai vat FPV dronai šiai dienai kokius šaudmenis neša? RPG, PG-7, PG-9 granatas, rankinės granatas, VOK-17 granatas, minosvaidžio minas, 80-ko, 60-ko minosvaidžio minas. Sakau, o kodėl tu 80-ą neši su minosvaidžio mina? Sako, mano artileristas iš 10 nei vieno nepataiko. Taigi yra pigiau su dronu nugabenti. Tai gal tada reikia ruošti minosvaidininkus, o ne dronistus, kaip sakau, kad atliktų tą užduotį. Dronas, pirmas dalykas, labai priklausomas yra nuo kritulių. Toliau nuo REB veikimo, tai yra elektroninės kovos priemonių veikimo. Taip pat nuo piloto, ar jisai galės išskristi ir taip toliau, noro, profesionalumo ir taip toliau. Minosvaidis išaus esant blogom oro sąlygom, jeigu taikiniai buvo suplanuoti, tu gali šauti net esant trūkui, blogam matomumui. To, ko tu nepadarysi su dronu. Jeigu žinai, kur priešas susitelkęs, atlikai žvalgybą su termokamerom, matai, kad susikaupė kažkur grupelė žmonių miega, ilsisi, tai tiesiog iššovi minosvaidžio minas panaudoji, tau nereikia termodronų brangių ir taip toliau. Tai, sakau, čia yra profesionalumas ir planavimas. Todėl kol kas aš FPV, kai matot, argumentų neturiu drono privalumui. Toliau kalbam apie tai, ką mes dėsim ant FPV. Mes neturim tokių kiekių sandėlių granatsvaidžio minų, viso to, ką aš vardinau, plus sprogmenų. Sprogmenys visi, kurie dabar daromi, kumuliatyviniai, fugasiniai, tenai, skeveldriniai, ant dronų kabinama, viskas. Ta prasme, visa paletė malonumo, kuom naikinamas priešas. Viskas gaminama namudiniam sąlygom, tai aš vadinu partizaniniam sąlygom, garažiuke. Ar mes tai darysime? Nu ir kas, kad pasiruošime N pilotų 1000, 2000, 3000. Ar mes darysim, ką mes darysim? Tai vat dėl to pirmiausia galbūt reiktų nuspręsti, kaip mes integruosim tuos dronus, ką jie ant savęs gabens, kokią užduotį atliks ir rasti jų vietą būtent reikoviniai rikiuotėje.
Tai, kai sakau, jeigu aš turiu viską normaliai suplanavau, aš turiu, vat, mato, dronai, vėlgi atsiranda kovinė rikiuotė. Kas jį nešios, kas juo naudosis. Skyriuje granatsvaidininkas arba atsiras galbūt dronisto pozicija. Viskas. Prasiveržia priešas, matau, galiu padėti su dronu, darau, bet reikia žinot, kam tas dronas skirtas. Ar naikinti gyvai jėgai, ar šarvuotai technikai. Čia daug klausimų yra. Tai, kad pulsim gaminti FPV dronus, tai dar, sakyčiau, reiktų pagalvoti. Nešančiuosius dronus, aš atsakau, kad jeigu artilerija dirba, tai nešantis dronai man nereikalingi, nes bet kokiu atveju artilerija yra efektyvesnė negu dronas. Trijų žmonių komanda, jeigu imsi marčią ar švedišką haubicą, atlieka per kiek ten minučių, nesakysiu, tiksliai 10 šūvių. Viena serija. Trijų asmenų komanda. Kai pirmas šaudmuo nusileidžia, kiti šaudmės jau būna ore. Reiškia, komanda evakuojasi, atsitraukia ir juda toliau. Kiek 10 šaudmenų padarys nuostolio? Archer sistema šauna iki 50 km, jeigu neklystu, gal 40, sakym, nesu artileristas, bet ir to yra daug. Reiškia, priešas yra naikinamas tokio atstumu, dronas nei vienas nenuskris tiek. Nesakau, yra elektroninės kovos priemonės, kurios trukdys, maksimum visi dronai, ką jie gali padaryti, yra tokio tipo dronai, kas yra pigus, iki 10 km. Ir to didžioji daugumai reikalingas retransliatorius. Retransliatorių galima blokuoti dviem būdais. Patį retransliatorių, dažnį nustatyti radio žvalgybą, nustatys ir užblokuos, panaudodami rebą, arba užblokuos drono veikimą, drono signalus ir taip toliau. Dronas tampa nevaldomas ir jisai vėlgi nukrenta. Tai kur to FPV drono privalumas, man pasakykit, arba kai visi čia dabar tikrai FPV aš vadinu, nes apie nešančiuosius čia niekas nekalba. Čia pagrindas kalbama apie tai, kad dronas nuskrido, kažką padarė su naikinimu. Taip, aš sutinku, kad kažkas nori užsidėti pliusą, aš sunaikinau tanką. Bet tanką galima sunaikinti su džiavelinu, su lavo, su prieštankiniam kitom granatom. Tarsi priemonių mes turime, kurios yra patikrintos, saugios ir garantuoja žmonių saugumą. Tai yra statutinės priemonės. Šitoje vietoje aš, kai sakau, FPV kol kas drono, būtent šitoje reikiuoti nematau. Kaip pagrindinės priemonės. Kaip priemenčioje priemonė, aš sutinku, galbūt yra gerai turėti ten kuopos lygmenį kažkokį dronų skyrių, tai yra paramos darinys, bet vėlgi, kai sakau, ką mes ant jų dėsim, vat ir mes turim nuspręsti, jeigu mes pirksime gamyklinį daiktą, tai jo kaina išauks nebus $500. Drono kaina prasidės, normalaus drono kaina prasidės nuo 15 tūkstančių. Ir tada jūs pasakysit, kad sorry, man yra brangu, artilerija tampa pigesnė. Tai šitoje vietoje, kad garažiukose gaminsit, aš, nu, taip, gaminsime, bet tai bus partizaninis vienetas, o ne karinis daiktas. Karinis daiktas turi atitikti tam tikrus reikalavimus. Reiškia, turi nebijo drėgmės, smūgio ir viso kito. Tas net daug reikalavimų yra. Tai jeigu mes prieinam prie šitų reikalavimų, FPV dronas tampa labai, labai brangus. Aš pats skraidau, sakau, su dronu, žvalgybiniu dronu ir aš matau, kol kas karinių pavadinti būtų sudėtinga, nes nu, už tokią kainą, kad karinis būtų tokio lygio dronas, tai neįmanoma padaryti. Yra tam tikros detalės karinės, apie tai nevardinsim, kas ir kaip. Bet esmė tame, kad vis tiek bijo ir smūgio, bijo to, labai reikia planuoti operacijas. Tai vat dėl to aš sakau, kad teisingai įvaldžius FPV dronus, kai sakau, teisingai, Ukrainos kariuomeniai taip žaidžias, kai sakau, sandėliai pilni sprogmenų, yra visko. Tau tik tai reikia fantazijos. Tai vat kariai šitą vietą ir trūkumą, jeigu nebuvo vadovavimos grandies, atsirado vykdančioji grandis. Tai yra žemiausia grandis kariai. Kariai parodė iniciatyvą, savanoriai parodė iniciatyvą, pradėjo rėkti, reikia dronų. Dabar perka dronus, nežinau, kiek tūkstančių jie sugalvoja nupirkti, gaminti per mėnesį. Ar tas rezultatas, kai nors pakeis fronto linijoje, pamatysim. Bet tai čia yra tik dėl to, kad šitam kare galioja. Kitam kare jau negalios, rusai jau naudoja naujas, kūrė radio elektroninės priemonės, kaip rebus, sakykime, ir buvo dabar sunaikintos prieš 2 savaites, jeigu neklystų, naujausias rebas iš Rusijos kariuomenės, kuris buvo ir reikiuoti įvestas šių metų balandžio mėnesį. Tai supraskim, kad ir rusai nesnaužia. Taip, technologiškai jie atsilieka didžiojo daugumoje, bet vienetus dalykų jie gali padaryti, vokdami technologijas, įrangą, viską, kas įmanoma. Ką galima įvesti kontrabandos būdu. Taip pat lancetas jų, kur yra. Viskas gerai lancetas, bet ten stovi NVVision čipsas, kuriam įdėgus dirbtinį intelektą, jisai atlieka tam tikras funkcijas. Tai vat
tai nėra rusiškas produktas. Jeigu sugebėsim užkiršti tam kelią, kopiją tokių dalykų papuolimui, tai Rusijos technologijos bus tikrai 20 amžiuje. Šiandien mes esam 21 amžiuje ir technologiškai mes turim galvoti, kaip laimėti technologiškai. Tai vat, jeigu mes kalbam apie skraidančius šaudmenis technologiškai, tai sakyčiau, nekariaukim, nesiruoškim kariauti, kaip dabar kariauja ukrainiečiai. Eikime prie naujų technologijų taikymo. Tai yra, kada žmogus vienas sugeba valdyti apie 100 dronų, 10 dronų, 50 dronų. Naudokite sistemas, dirbtinį intelektą įdėkite, kad gali būti kažkas surinko taikinius, juos suprogramavai, dronai išskrido ir tu pamiršai, žmogus jau jų nekontroliuoja, dronas pats ieškosi taikinio. Tai va čia yra esmė. Tokie dronai taip turi perspektyvą, bet tai, ką mes dabar kalbam apie FPV dronus, čia kur visi žiotažą padarė, vau, kokie gražus video, pažiūrėti, kiek sunaikina. Aš su tuo nesutinku ir aš paprašysiu, paduokit man rezultatą, rodykit rezultatą. Reiškia, ne tai, kad va, tiek sunaikino tanko, aš norėčiau išskirti lentelę. Kiek FPV dronai padaro rezultato? Gavo 100 dronų, nori 100 video gauti, kad tie sunaikino. Sakysiu, super. Jeigu koeficientas yra 0,3, 30% yra projektas nevertas dėmesio, tai yra partizaninis. 50% galime kalbėtis apie idėją, bet vėlgi reikia idėją galvoti apie tai, ką mes ant jo dėsim. Tai pirmiausiai pradėt nuo šaudmens, kurį mes integruosim, o tada galvoti droną, kokio tipo dronas turi būti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitoj temoj aš sakyčiau, daug ką pasakiau. Manau, aišku, čia buvo biškį pasižymės, reiktų pažiūrėti. Tai vat, artilerija, dar kartą noriu pasakyti, jeigu viskas teisingai daroma, jums reikalingas artilerijai, ne tik artilerijai, ta prasme, jeigu jūs mūšio planą sudėt, surinkot informaciją, tai jums ugnies valdymui reikalingas priekinis ugnies stebėtas, kuris koreguoja ugnį. Tai tą dalyką, aišku, gali atlikti dronas stebėtas, bet jeigu yra blogos oro sąlygos, žmogaus dronas nepakeis. Tai vat, reikalingas žmogus paruoštas. Toliau džitakai, kurie užveda raketas, gali užvesti artileriją, gali valdyti raketas. Čia jau kaip jūs padarysit, koordinuoti su lėktuvais ir taip toliau, taip toliau. Tai ta prasme, krūvą priemonių mes turime, tik tai galbūt jas reiktų labiau multiplikuoti, integruoti į mažesnius padalinius ir mums nereikės kalbėti apie FPV dronus, partizaninį elementą, kuris dabar yra. Taip jis išpopuliarėjo, bet kiek jis išpopuliarėjo, nu, sakysiu taip, kad jeigu dar kartą dirbs normaliai rebas, tai yra radio žvalgyba, toliau rebas, jūsų dronai nedirbs. Tuo pačiu būdu, jeigu sakysit, pastatysiu galingesnį anteną, jūs labai gerai spinduliuosit. Naudojant reguliacijos būdą, vėlgi radio ryšio žvalgyba, nustato jūsų vietą ir ten ateina šaudmuo. Vienas, du ar serija šaudmenų. Jūs sunaikintas arba bent jau antena. Reiškia, išvedama iš rikiuotės komanda kažkuriam laikui. Tai čia bus sėkmė, jeigu tik tai išvedama sunaikinant įrangą. Toliau. Tai, kad mes naikinam priešą šiai dienai, kiek bandom laimėti, išsekinti priešą. Kai matot, niekas nesiseka. Kiek be naikinam priešą šiai dienai 300 tūkstančių žuvusių, kalnas įrangos, bet priešas vis dar turi smogiamąją galią. Tai reikia apie šitą priešą galvoti, neužteks tik tai naikinti. Reikia galvoti, kaip priversti jį bėgti, trauktis arba pasiduoti. Šiam momentui tai yra išsekinamas karas, kad dronai, vat FPV, tai sekina prieš, bet rezultato neduoda. Tai vėlgi klausimas, ar tai veiksminga. Taip aš sakau, jeigu jūsų dirbtinis intelektas valdys 50 dronų, aš sakau, man žiūrėk, ten yra būrys, skyrius čia stovi, skyrius ten jau turim būrį. Dar sudėjau dar tokius, sakykime, trys būrius turiu kuopą. Sakau, žiūrėk, va čia turim tai, tu paleidi dronus. Jie atidirba, bet reikalingi žvalgybiniai dronai pirmiausiai, žvalgybinė informacija, tada jūs galite dirbti. Tai šitoje vietoje aš sutinku, žmogus suprogramavo dronus, dronai įskrido, susirado taktinius, sunaikino, aš atėjau užimiau apkasus. Bet to kol kas nėra, tai vat, jeigu jūs įteisite su FPV dronais, bet tada jau nebus FPV, tai bus skraidantis išmanus šaudmuo. Tai šitoj vietoj tada pakeisit karą. O dabar jūs naikinate, darote gražius video, renkatės balus, renkatės, darote reklamą daliniui, dalinys gauna finansavimą ir toks tampa gražus marketinginis produktas. Komercijoje geras marketingas, o rezultato aš nematau. Rezultatas skaičiai, kurie sunaikinti, man nieko nepakeičia. FDF-koje. Dževelinai sudirbo pirmiausiai, paskui sudirbo tik tai visos kitos priemonės artilerija, o FPV dronai vėliausiai buvo įjungti į ataką. Tai aš apie ką ir kalbu, kad FPV nekeičia nieko.
Jie padeda, paremia, bet tai nėra kažkas. Tai va dėl to nedarykime ažiotažo, aš manau, kad reikalinga, kad kariuomenė pati išsianalizuotų, ko reikia, nes dabar didelė iniciatyva auga iš civilių asmenų, kurie pamatė, kad aš galiu konstruoti, čia mes modeliuotai, mes čia FPV konstruotai, mes čia toj padarysim, čia laimėsim. Nu, jūs nematot mūšio lauko. Jūs matot kaip eilinis kareivis, jūs matykit visą mūšio lauką ir kiekvienas daiktas turi savo eilutę, savo lentyną. Tai vat, kai jūs rasite savo lentyną ir suprasit, kad to daikto panaudojimo nėra daug galimybių, nes daug yra trūkdžių, pagal kuriuos jūs negalėsite jo panaudoti. Ir jeigu aš išėmu tai, ką aš turiu, šiai dienai aš kol kas einu prie standartinių priemonių. Aišku, dronai reikalingi, aš neneigiu, bet būtent dronai skraidantis kaip šaudmuo šiai dienai, valdantis vieno asmens, tai aš jome nematau jokio privalumo didelio, nes jeigu aš teisingai viską suplanavau, man užtenka šiuolaikinių priemonių. Tai šiai dienai aš manau, kad užteks kalbėtis apie tai, daug ką pasakiau, čia pirminė įžanga, manau, pakankama. Pokalbiu apie dronus, jeigu norite daugiau apie dronus, galima kalbėti dar vieną laidą padaryti, tai parodysite iniciatyvą. Aišku, siūlau prisidėti prie Contribi, tapti remėjais, prisidėti prie fundraisingo, darom rinkimą dronų komandai, tai yra dronistų, žvalgybinių dronų komandai, aprūpinti ją išlaikyti bent 3-4 mėnesius, tai reikalingas transportas, padangos, ta prasme, remontai, kūras, visko reikia. Ta prasme, kai sakot, kur valstybė, nežinau. Nes jeigu aš tų priemonių neturėsiu, žvalgybinių dronų komanda neatliks visų užduočių. Tiesiog atliks tiek, kiek gali atlikti. Tai vat, siūlau prisidėti vienaip ar kitaip. Ir iki sekančio. Taip pat nepamirškit prenumeruoti kanalo.